Greitas kaip zebras. Aš nelėta kaip sraigė. Gyvena vieną kartą smegenių šeima. Jie turėjo mergaitę, kuri labai norėjo valdyti karalystę. O berniukas norėjo būti karalius, bet mama jiems uždraudžia: vaikeli, jūs dar per maži būti karalysčių gyventojai. Bet mamytė, bet mes galim jau būti. Jūs maži, jūs dar tik einat į mokyklą, o mes čia einam į darbą. Tėti, o tu ką pasirinksi? Aš tai nieko. O gal susidėliom karalystę ir nuo tuomet būsim karaliai? Labai gerai, brolis, sakai. Pasidarykit karalystę. Jahu. Tėti, tu mums leidi pasidaryti karalystę. Gerai, jeigu tik mama sutik. Mama sakė, galima. Gerai. Sesė, žiūrėk, kad aš pasistačiau karalystę. Pus, lapai reiks išklot namus. Pus, lapai reiks išklot namus. Klajoja po mišką smalsuolė viena, jo šiltas kailiukas ruda uodega, akelės jo siauros riesta uodega, sutinka ežiuką laputė miške, akelės jo siauros riesta uodega, sutinka ežiuką laputė miške. Sveikas eži, žiemai guolį ruoši. Ruošiu laputę, kur bėgi laputę, kas gera girdėti. Ką čia gera begirdės, tu šipirų pamiškas lankiai, jokio gardaus kasnelio nerandu, o miške tiek varnų, šarkų privisę, kad savo čerškėjimu visas peles paukštukus išbaido. Ai, laputė, neliūdėk. Kartą gyveno 3 paršiukai ir jie pastatė namelius. Ir paskui jie gyveno ir jie pamatė vilką. Din, įleiskit mane. Aš vilkas, noriu tave suvalgyti. Ne, tu negali įeiti čia. Nupūsiu tavo namą. Din, aš vilkas, noriu tave suvalgyti. Ne, vilke, tu negali įeiti čia. Nupūsiu tavo namą. Dindimas, noriu jūsų valgyti. Ne, vilke, tu negali įeiti čia. Nupūsiu tavo namą. Gyveno kartą mama ir tėvelis. Jie turėjo biškiuką rudnosiuką. Ten toli, kur miškas ošia po pušim sena, buvo meškinas rudnosis, rudnosienė jo žmona. Ir turėjo jie meškiuką rudnosiuką kaip ir jie. Jis dar buvo be kelnyčių ir bėgiojo tik namie. Na, visi apsikabinkim. O, apsikabinkim visą šeimą. Mano pasaka kiškutis, kaip kiškutis ir kiškutė ėjo į mokyklą.
Sveiki, kiškučiai maži. Sveiki. Mokytoja, aš pirmą kartą galiu pristatyti savo sesiją. Galit? Čia yra Kiškutė. Ir mes sesė yra brolis. Tai smagu susipažinti, sėskite į vietas, mokinsimės. Matote, lenta. Toje lentoje parašyta yra matematika. Taip. Katinėlis, oi lele, miau, noriu šokti su pele, miau, su maža, su gražia, miau, prie urvelio pas save, miau. Miau, nesiseka man čia dėl pelių medžioklė, prigulsiu prieš saulutę ir pasmausiu. Tik girdi atskrenda žvirglis. Čir, čir, čir. Skrendu, aš linksmas, matau, čia stovi namas, name gal rasiu draugą, linksmai su juo draugausiu. Čir. Gyveno vieną kartą senelis ir senelė, bet senelis užaugino didelę robę, kad jos buvo net neįmanoma nuskyti, o vieną kartą senelis sugalvojo ją išrauti. Robė, niekad neišrovė. Tada pasikvietė senelį. Senelė, ateik lauti lopės. Gerai. Launa, niekad neišlauna. Dukrelė, ateik mums padėti rauti ropę. Launa, niekaip neišlauna. Dabar pasakyk kasdien. Ateina katinėlis padėti. Rauna, niekaip neišrauna. Tada, sakyk. Ateina Šuniukas. šuo. Rauna, niekaip neišrauna. Pasikviečia pelytę. Rauna ir išrauna.